Tai pagalvojau, kodėlgi neapsisunkint savo gyvenimo ir nepasidaryt dar vienos nesąmonės. Dvi dienos geros darbo turbūt. Čia ne jos variklis yra. Tas prisipjaus kažkiek, tas prisivirins kažkiek ir turėsim kardaną. Šiaip labai lengvai užsikūrė. Filmuoju, kol starto šiukšlės. Keičiam išmetimą pagaliau. Filčtavas V8. Drift Supras. Keičiu filtras naujam projektui. Tai va, hello draugai. Turim Timo update'ą, ką kas veikia garaže, kas ką konstruoja. Tai mano didysis update'as yra čia. Kaip matot, nu realiai mano Miata jau tokia plus minus done. Galima su jo važiuoti kažkokias lenktynės ir kažką iš jos spaust. Tai pagalvojau, kodėlgi neapsisunkint savo gyvenimo ir nepasidaryt dar vienos nesąmonės. Tai prieš jūsų akis Toyota Sorer. Trumpai tariant, 4 litrų vienas UZE motoras. Tu atidarysiu kapotą. Aišku, kad Japonas, aišku, kad vairas kitoj pusėj. Aišku, kad durys neatsidaro ir vėl nežino, kaip jas dabar atidaryt. Buvo prie veidrodėlio šniurelis, bet dabar jau jis greičiausiai... Jo, that will be right back. Tai trumpai tariant, bandysim bildint, niekur su šitų dalykų neskubėsiu, nėra kažkokio tikslo šiemet pasileist, gal net nėra tikslo kitiem metam pasileist. Tiesiog neskubant, nes aišku, čia visos dalys kainuoja, nežinau, tikrai daugiau negu 2 kartus. Lyginant su Miatos dalių kainom, tai visokiai pradedant nuo visokių bodykitų, nuo išsukimų. Jeigu jau Miatos yra sunku gauti, tai Sorerio yra dar sunkiau viską gauti. Tai žodžiu, bandysim po biškį konstruot. Pradžiai jau užsakytas iš Naujos Zelandijos išsukimo adapteriai atkeliauja. Reikės mechaninę dėžę įsidėti ir pradžiai bandyt pavažiuot su tokia, kokia yra. Žiūrėt, kaip viskas ten gaunasi ir paskui turbūt pradėt dalis po dalies po biškį bildint. Tai va, toks maždaug mano update'as, plačiau apie šitą mašiną turbūt supažindinsim vėliau. Nežinau, palikit komentarų, jeigu kažkas įdomu, kažkokių klausimų turit, pabandysim atsakyti. Tai tiek iš manęs. Ir dar vienas dalykas, ką dar padarėm, tai tiesiog, kadangi dabar vasariniais padangos, tai paėmiau kažkokius kitokius 17 ratukus nuo kito kažkokio IS 200 gal. Ar 2.5, ten tas naujasnis Lexus su žodžiu. Tai gal pavyks bent jau judėti ant sniego. Taigi, Miato sudėtai. Čia ne jos variklis yra, bet yra realiai sudėtas lentynoje, jau paruoštas. Su Max Speeding rodais, kaltiniais švaistikliais, kur nu, bus žodžiu standartiniai stumokliai. Principe toks pat variklis, tik tai su vanusais. Tai čia va turime detalių visokių dėžiai, krūvą. Blokas guli, velenas naujai sušlifuotas remontinis, indikliukai viską galbūt irgi va šviežutėje gražutėje. Tiesiog reikia viską surinkti, bet tiesiog neprieinu. Nu čia iš esmės 2 dienos geros darbo turbūt ilgiausiai sureguliuot bus voštuvus ten, nu žodžiu. Tai kadangi bus švaistikliai kaltiniai silpniausia vieta dabar, galima bus biškį atsukti daugiau kilovačių. Ir tiek, nežinau, o šiaip to mašina viskas gerai, ten suvedimą šiek tiek reiks pasikoreguoti, kad gali nebūtų toks piktas ir taip nekabintų, kaip per paskutinį Matsurį tiesiai į tvorą. Tai va, tiek, baisiai update'ų nėra. Taigi, sveikuoliai, visi, su Gediminas, su šito komanda jau sukuris laikas. Anksčiau turbūt manęs neteko matyti, nes laikas stengiaus padėti už aikštelės ribų, o dabar nusprendžiau kažką pasteikti savo. Tai turime štai šį nuostabų kėbulą, jeigu matos, tai čia yra vagonas, tai va, o kapotu turime štai šitą dalyką. Tai va, čia yra Filčtavas V8, turbūt visi žinot, kas čia yra, ir kol kas tik įsidėjom į kėbulą ir tikiuosi, kad ten pavasario pavyks jį paleisti. Aišku, laukiu dar daug darbų, nes naudžiam ir darom toliau. Man keista, kad jis kūrėsi dar. Tai va, užkūrė Sorerį. Šiaip labai lengvai užsikūrė. Labai keista. Kaip matom, va, vienas juozas galimai. O pas mus, va, faka parodo. Filmuoju, kol starto šiukšlės. Va, žiūrim. Nu,
iš tiesų įspūdinga automobilis. Užsikūrė iš pusę pasukimo. O, ble, čiurykla. Jis mėgsta šerti. Einam dabar, pažiūrėsim, kaip parnui sekasi, ką daro. Ko ne prie savo mašiną dirbi? Mama neleido. Reikšu, kad kliento Jarisą kažkokį pasiėmęs. Reik šaibų pakelką Lexusą pasidaryti. Šiaip visai tvarkingas. Čia nėra baisus. Kurių čia metų, nežinai? 11, man atrodo, ar 10. Kažkur toj. Pažiūrėk. Visai yra. Kėbulas kaip tavo Lexus augai. Kaip pas mane arka visai išpūvus. Bet tu nepatikės, kiek ridos, jis iš tikrųjų turi. Aš spėčiau, kad kokį dupiam standartiškai, kaip skaliuimuose būna. Neiški, nepataikiai. 600. Eik, davai, parodin. Mane? Na, parodin. Mane? Sporum iš kebabo. Nežinau. Ko? Bet tu buvai pakėlęs, tai tu žinai, kiek ridos, tai... Bet aš tai nepasakyčiau, kad... Ta prasme, normaliai... Ta prasme, švariai išsilaikius, tikrai graži, tvarkinga atrodo, bet ridos tai tikrai dafuja. Kokio man alfokuso pasidarys? Žiūrėk, davai patikrinam Car Vertical, aš garantuoju, kad čia, ta prasme, nėra, nu, neįmanoma, kad tiek būtų fucking ridos. Aš nežinau, aš tiesiog pamačiau skidelį ir man tai nustebino. Nu, vai, pažiūrėjau. Aš jau, kad patirta žala yra. Mhm. Galim paskrolint. Čia toliau, žiūrėk, odometras. 200 šiam 3000 rida. Tai... Tai gal skidelis buvo keistas? Ar kažkas daryta? Nu, tai nerealu, kad ten būtų 600 tūkstančių. Ta prasme, nors tau sakau, pagal kėbulo būklę, tai jinai netrodo tokio. Žiūrėk, yra žalos. Kažin žinu, savininkas, kad yra žalos. Pala, stogas taip pat? Priekis ir stogas. Bet čia Vokietijoje. Tai, kai atvažiuos pasimt klientas mašiną, tai pasakyk. Paklausk, ar žinai, kad buvo daužta. Nes, nu, ta prasme, neaišku, ar jisai pats pirko iš Vokietijos ar pirko iš kokio perekupo. Greičiausiai iš perekupo. Nu. Tai paklausk, sakyk, durys ir tavo stogas ir priekinis buvo. Įdomu, ar daužta buvo, ar tik aplankstyta. Tai, kaip matot, kiekvienas automobilis gali turėti kažkokią paslėptą istoriją. Todėl tikrinkit savo norimus pirkti ir draugų automobilius per carvertical.com. Pasinaudokit nuolaidos kodu BuildMe. Būtent šis Yaris turėjo tam tikros žalos, turėjo galimai keistą skydelį, nes rida netitiko. Tai sužinokit automobilio istoriją ir pasinaudokit carvertical. Sveiki, tarp sezonių update'ai. Esam dabar pas Luką garažę. Šiokį tokį update'ai, kad keičiam išmetimą pagaliau. Tai, kaip pamenat, išmetimas buvo tiesiai per kapotą. Labai gerai purvino visą mašiną. Labai viskas puikiai išsipurvindavo, ypač ant baltos. Šiaip pakankamai paprastai viskas pasidarė. Dedasi tarpinį tarp kolektoriaus ir variklio bloko, kuri leidžia persti visą kolektorių ir tiesiog turbina atstoja viršų, tai perdarėm interkulerio vamzdžius, porą aušinimo vamzdelių, šlanga nauja turbos nubėgimo, dabar Valukas gamina tepimo vamzdelį ir viskas. Prisimontuojam wastegate'ą ir viskas. Pačiam išmetimui irgi daug vietos, turim vat originalę kūnį išmetimų, tai ją ir panaudosim. Čia taip susidės ir gražiai nuėsi žemyn, aš čia nusipjausiu ir virinsis tai savo išmetimus. Tai taip visai patogiai ir daugiau vietos daug atrodo atsirado ir oro filtras, aišku, atsitos kažkur į priekį, tai greičiausiai arba kaip originaliai buvo į kampą, arba vietoj priekinės lempos. Čia dar bus matyti ateity. Aš žinau. Didžią dalį Nissanas nevažiavo, kaip turėjo važiuot. Gedo, taisiau. O kitą sezoną tikiuos jų išvažiuot normaliai. Daug dalių pakeista, naujom. Kažkokį projektų kitam sezonui nusimato? Jo. Va, keičiu filtrą naujam projektui. Nissanas fainai važiuoja, bet norisim kažką pabandyti kitokio. Ir taip ieškojau, ką čia galėčiau nusipirkti ilgą laiką. Mąsčiau apie Lexusą Isa antros kartos ir kažkokį V8 po kapoto. Bet tada taip primečiau, kad kieme stovi šitas daiktas, kuris yra automatas ir AVD. Tai per žiemą pataps mechanas ir RVD. Yra jau nupirkta dėžėje 3.7 zainizmo kartu su difu. Bandysim tą sezoną važiuoti su šito daiktu. Po kapoto V6.
205 kW pilnai jo užtenka. Tokie planai kitam sezonui. Turėti važiuojantį ir Nissaną ir turėti kažkokį naują beaterį, daily beaterį, su kuriuo galima būtų ir paskersuoti, ir į kažkokį šofus pavažiuoti. Tai kol kas planas pasidaryti svapą su kažkokiu minimaliu išsukimu. Nu, koilai, svapas ir išsukimas. O su išvaizda minimaliai dabar parkeliaus. Ai, grotelės jau parkeliavo, susidės facelifto buferis. Nu, skylaino iš Japonijos atkeliavęs yra. Liks lempas susidėt, nusidažyt ir iš išvaizdos kitam sezonui, visio, niekam kažko mandro. Visio toks kaip slyperis, jo tiek. Ja, kiek ten norėjom. Taigi šiandien susirinkome tylos minutę pagirti Dovido finansus. Sveiki visi, su naujais drifto metais. Grįžtam į garažo update'us ir esam pas mane garažą šiandieną. O čia vyksta labai daug darbų. Stovi štai mano senukas Lexus'as. Jam jau pakeičiau variklį. Kaip ir praktiškai būtų paruošta, o keletą išsilaižyti žaizdų dar iš praeito sezono liko. Na, o čia dirbam intensyviai prie šito super duper projekto Drift Supros, kas vyksta kol kas pagal planą. 1, 2, 3 Toyotos V8 variklius. Turim turbiną, visą išmetimą, pačią geriausią BMW dėžę, keraminę sankabą, visus adapterius reikalingus. Dabar beliko tik tai sudėti į automobilį. Galbūt Matsuri ir nespėsime, gatvėjo darbuojamas ir netrukus bus labai daug naujų update'ų, nes tiesiog dabar pradėsim viską surinkinėti. Tai iki pasimatymo. Taigi, turim kardanus. Vienas yra kregždės dėžės, tai du yra GS'o. Šitas liks toks, koks yra. Tas prisipjaus kažkiek, tas prisivirins kažkiek ir turėsim kardaną. Ir lauk. Dar šudiniau negalėjau pasakyti. Taigi, Lexus stovi čia. Labai gražiai padengtas, apsaugotas nuo rūdžių, sniego, nuo visko. Jisai dabar laukia eilės, kada prieisiu prie jo, o aš laukiu, kada jisai nutirps. Nes aš nenoriu, kas sniego, nenoriu dirbti šaltos mašinos. Bet realiai, jeigu be jokų, tai vyksta darbeliai visi garažė, nes pravotkiai yra jo. Reikėjo kompui keisą pasidaryti, tiesiog sudėti kompą, kad gražiai jisai būtų. Reikėjo pravotkę dasimušti biškį, nes ten buvo pora kantukų, kampukų, kurie man nepatiko. Tai tas padaryta. Ir dabar, ką dabar? Laukt, kada bus šaibų. Ir toliau kiš šaibas į šitą keulę. Taigi paskutinė update'o dalis tai yra pravotkė, kurią padarėm prieš tai ir neparodėm labai, nes šį visai krūtai gavos. Sugalvom daryti permatomą pravotkę dėl stiliaus taškų, nežinau kodėl, bet visai fainai atrodo. Tai jo, jinai baigta, realiai ją įkišti į mašiną ir palikti su visam. Ir turim kompą, kuris biškį atrodo tragiškai, bet jisai veiks. Jo viduje yra spiduinas. Luko suburtas, padarytas kosmiškai geras kompas, kuris nieko nekainuoja praktiškai. Ir turbūt klausimas, kodėl kregždės dėžiai. Dėl to, nes biudžetas leido ir turėjau lyšną kompą, tai išmečiau kompą, pasilikau dėžę. Ir kregždės pyškė. Viskas veikia, viskas puiku. Šia.